Na, atrodo, Šiaulių jau niekas nebesustabdys. Šiauliai švenčia. Kiekvieną, absoliučiai kiekvieną. Kiekvienam. Didžiulės laimės ir sėkmės. Jūs įrodėte, kad Šiauliai gyvas, pulsuojantis ir visoks kitoks fantastiškas miestas. Per šią šventes daugam buvo skirti aplodismentai, bet nebuvo skirta aplodismentų Šiauliams. Dabar paprašysiu visų, ir tie, kurie ant stogo, ir tie, kur balkonuose, kelti rankas į viršų ir daryti taip, kaip aš darysiu. Aš irgi noriu ant stogo! Super. Kitas lengvesnis dalykas, jis bus iš dviejų treniruočių ir trečio tikro veiksmo. Kartu skaičiuosime 3, 2, 1 ir tada ištarsime Šiauliai, o patogus fejerverkai. Taigi, pirmos dvi treniruotės, o trečias kartas turi būti taip, kad girdėtųsi Panevėžy ir Vilniuje. Pirma treniruotė 3, 2, 1, Šiauliai! Super, Panevėžys girdėjo. Antra treniruotė 3, 2, 1, Šiauliai! Artėjom link Vilniaus. Na ir dabar pats tikriausias. 3, 2, 1, Šiauliai! Jūsų aplodismentai Šiaulių miesto merui. Gal mes per tyliai